Kas man yra meilė? Meilė. O kas yra meilė? Meilė. Love for me? Oh, man. Meilė man asmeniškai yra variklis, dėl kurio tu stengiasi, tobulėjai dėl kito žmogaus. Meilė tai dviejų žmonių ryšys, jausmas, be kurio negalima gyventi. Love is for me is two people who respect each other and is really happy together. It's unconditional. It's knowing exactly who the person is that you're with. Meilė toks įdomus dalykas yra, kuris aplanko nelauktai, dažniausiai, kai mažiausiai to tikiesi, bet tai yra labai labai geras jausmas. All you really need is to be around the closest ones in your life, and that no matter what happens, you can always fall back on family, friends, you know, your loved ones, and know that everything will be okay. I think love now for me is, you know, just family, being around family. Geras toks jausmas, kai du žmonės myli vienas kitą ir atsiduoda vienas kitam 100%. It's really important for me because, like, we start to date Valentine's Day, so it's a special day for me, not only for promotion and Valentine's Day, but because we start our relationship this time. Geriausia man dovana iš antros pusės būtų antras vaikas, geriausia, kad būtų mergaitė. Neįsivaizduojame savo gyvenimo be meilės. Kai širdyje ar krūtinėje skraido drugeliai. Ką žinau, meilės negali apibūdinti.